Proputinišką performansą ukrainiečiai pastebėjo Odesoje, buvusio Rusijos imperatorės Jekaterinos antrosios paminklo vietoje. Rusija bandė nukelto imperialistinio paminklo vietoje užkabinti Rusijos vėliavą. Aplinkiniai neleido. Jie vaikus žudo, tu čia tą skudurą kabini, tu padugne. Provokatorė performansą surengė neeilinę dieną. Matyt, taip vakar vakariai norėjo pasveikinti savo mylimą Putiną su gimtadieniu. Karo nusikaltėliui sukako 72. Šiandien jis Kremliuje priima draugiškų šalių lyderius. Pirmasis gyvai pasveikinti diktatorius skuba Azerbaidžano prezidentas. Putinas džiaugiasi vadinamosios nepriklausomų valstybių sandraugos SNG draugija. O taip šiandien prasidėjo kito Putino bičiulio Viktoro Orbano spaudos konferencija Strasbūre. Rusijos dujomis besišildančios Vengrijos premjeras aiškina, kodėl spaudžia ranką Putinui. Esame įsitikinę, kad negalima laimėti karo mūšio lauke. Negalime. Tokia mūsų nuomonė. O jei negalime laimėti mūšio lauke, turime kalbėtis, derėtis, siekti paliaubų ir saugoti gyvybės. Problema ta, kad Orbano veiksmai naudingi Putinui. Putinui, kuris savo gimtadienio proga iššovė mylimiausią karo nusikaltelio fejerverką, smogė daugiabučiui Odesos srityje Černomorske. Ir paleido balistinės raketas į krovininį laivą su Palau vėliava Odesoje, pražudydamas 60-metį krovos kompanijos darbuotoją. Putinas vis dar tikisi pasiekti savo tikslų Ukrainoje ir paliaubos jam nereikalingos, kol Ukraina pralaimi. O Vengrija kiša pagalius Ukrainai į ratus ir trukdo didinti spaudimą Rusijai ir taip versti ją liautis kariavus. Budapeštas šiandien patvirtino, kad blokuos 35 milijardų eurų Europos Sąjungos kreditą Ukrainai, kol nebus išrinktas naujasis Jungtinių Valstijų prezidentas. Ar sutiktumėte su prezidentu Putinu derėtis dėl karo Ukrainoje pabaigos? Tik ne dvišaliame susitikime be Ukrainos, ne. Demokratų kandidatė tradicinėme priešrinkiminėme interviu amerikiečių televizijai pareiškė, kad ir toliau rems Ukrainą ginklais, bet neatsakė, ar sutiktų priimti Ukrainą į NATO. Tai problemos, kurias spręsime kuomet ir jei pasieksime tą tašką. Trumpas tradicinio interviu laidoje 60 Minutes atsisakė. Jis ir toliau aiškina, kad baigs karą per vieną dieną. Ukrainiečiai įsitikinę, kad Putiną galima stabdyti tik jėga. Putino gimtadienio išvakarėse jie dronais atakavo Kryme Feodosijoje esantį rusofašistų naftos terminalą, kuris iki šiol liepsnoja. Ir net sugadino dar vieną Putino karo laivą. Vandenį užspringo Kaliningrado Baltijsko uoste prišvartuoto laivo variklis. Paralizuojasi разборка главного двигателя по причине попадания воды внутрь двигателя. Ukrainos žvalgyba skelbė sugadinusi rusų minininką Aleksandr Obuchov. Variklyje mislingai atsirado skylė.